Per madres. Ir kas čia? Kas čia? Na? Atėjo Vilės siuntinukas. Labas rytas. Atėjo mano siunta, nes žmogus susimanė mūsų papildų, kad pastiprinti vaikų imunitetą. Va. Tai labas rytas. Kaip man keista per tą langą žiūrėti. Nebėra šiltnamį ir matau tiesiai kaimyną. Ir aišku, topinambų sieną. Šiandien teko 2 valandas pasidėti prie komponės. Matavau Jurbarko vidosą, kai pirmą dieną išvykom. Tai dar 2 vidosai, tokie gan ilgi bus, tai po 20 ir daugiau minučių, tai baisu. Ką, mes su Melisa leidžiam laiką. Nu, nežinau, kuris su kurio, bet prie to pačio. Nu, genėjau vynogę. Kad ir kaip gaila buvo jų čia tiek. Bet palikau pačias gražiausias kekės. Ir visus lapus su šakom išskyniau. Ir vėl komposto krūva. Baigėsi šviesoforo laikai. Prasidėjo asfalto laikai. Normalaus kelio. Atvarėm ko? Šiltnamį susitvarkyti, nes nu, apleidom. Į kaimuką atvarė. O apleidom, tai ta, va ta prasme, va viską buvau nugenėjęs, o šituo žalų belė kiek. Pomidorai irgi džiunglė. Agurkai tai iš vis nesuprasi, kur galva, kur ne. O čia paprika net nuo svorio nuvirto. Nu ir ta guguli. Aš filmuoju, kaip Vilė filmuoja. A daugiau ką? Kokia tiesia nugara tu ravi? Eina savo runkelių kokių. Mažai čia daug. Taip. Tai Vilė ravi, aš nugenėjau milijonus. Ir reik pasijungti cirbliuką, kad palaistyt visą šiltnamį, nes jis tiek per džiuvęs. Šiemet ta šiltnamis yra mūsų tikras džiaugsmas toks, nes priskiniau, žinau, koks 4 kg agurkų. Kaip pagalvoji, tai wow. Nors, kada mes čia šeštadienį išskynėm irgi kokį 1 kg. Kur aš tenėjau? Laistyt augalų? Ne, laistymo nebus, nes nuo skydinės raktas dingo ir žinau kur. Tokie maži pirščiukai iš mašinos ištraukė. Gal aš netyčia skydinę rakinau ir nusinešiu. Turi savo raktą. Ai, ne, bet turi irgi kažkur numečiau. Čia buvo būtent kaimo raktas. Nieko tokio, nenumirsti augalai per dieną, tai... Ui, nu savo, kui gerulis. Geras. Ai, nu savo čia. Ir dar vaikutis. Kas čia yra? Neišgyvena. Neišgyvena. Nu, pasitaiko ir tokiųgi gyvenimą. Gimoliukai jam viskas liuks. Gerulis, ane? Ir žiūrėk, tas pats moliuks viens yra. Vaisius antras. Ir dar trečią augin. Nu, to pačią. Na va, helovinai bent turėsim. Ką aš galiu pasakyti, tik tai Svaldui. Ačiū už sėklas, nes čia jo sėklos buvo. Tai, nu, tikrai liuks moliugai, ane? Labai. Geruliai, galėjom štuką moliūgų, kitą medžių žinosim. Aišku, reikia kažkur jos padėti, tos moliūgus, bet tai svarbu žauginti pirmą. Jeigu ką Vėlė sakė, galėsim moliūgų karą daryti. Taip, pyragus galėsim kepti va. Nu jo, vis tik jie valgomi. Bet mes kažkaip, aš bent neradau tokią receptą, kad patiktų. Kas, moliūgai ar? Iš moliūgų. Parašykit, kas jums patinka iš moliūgų, pabandysim tada pasidaryti, kai jau žauks. Tik norėjau laukuose tave jamsinti. Aha. Nereikėjo tau čia kudakuoti. Kudakšt. Valgydavai dabliukus? Ne. O tu? Grauždavau. Įdavo grauždė. Skanu? Jau tik ką nors medaus kiek. Saldumą. Čia kai daug darbų prisigalvoji, taip ir... Nedabaigta viskas būna. Toks jausmas, kad čia 2 metus jau nepjauta žalė. Nors aš čia pjoviau palei tvorą žolę. Mėgst čia su birbynėm prasisukt. Tas mūsų posūkiukų.
Tai atsivežiau šiltnamį. Nu tą buvusį daigyną atsivežiau. Tai va ir... Ir nežinau, kam aš jį atsivežiau. Bet neturiu kur dabar padėti ten, nes norim visiškai ištuštinti namus. Tai, nu, tegu bus čia. Čia šiltnamio plevelės laikikliai buvo. Šitie irgi laikikliai. Tai pati plevelė. Nu, jinai nėra kiaura, tai galės dar kažkur panaudoti. Išskyrus vieną vietą, kur kamins buvo, bet tai čia bus panaudojama. Va, čia yra kaimo gerybės. Ypač šits didžiulis. Ir belė kiek mūsų. Na va, priekaba tuščia ir dar 15 minučių turim ir stambę gabaritę susidarys, ką darysim. Jau nespėsim nuvažiuoti. Nespėsim, tai gal visą pristraunu. Ai, čia stiklas, nu. Gers, kus gražus, vaza čia, ne? Kas čia yra, gaivai? Turbūt, ką aš žinau. Bet čia, žiūrėk, vazą galiu padaryti. Nu, paliksiu padaunot. Kas čia pirkis maržiai? Mes taip čia užsibuvom ir nu, tokia kurtinanti tyla, išskyrus svirpliukus, paukščiukus, bet ta tyla kitokia. Nes pas mum tyla būninai, bet girdis kažkur mašinų užims, nes ten aplinkui kelias. O čia tokia tyli tyla. Vilės vlagelį pamatysit, kai jinai pririnko, ko ten biškį aptvarkė chatą. Aš irgi biškį ten pradėjau vilkti viduj, tai galvojau į priekabą mest ir vežtis namo ir po to vėl grįžtant į stambę gabaritės, bet pagalvojau, tingiu tampytis per tą miestą. Tai kaip nors, kitą kartą gal anksčiau atvažiuosim, kaip manai? Nevadik vimanį įdančius. Ok. Iš po visų tų keliavimų ir atostogavimų, tai nežinau, man bent jau, nežinau kaip Viliai, kai šiandien esam be Melisos, tai poilsis. Geresnis poilsis nei kitur. Ten, aišku, keliavims buvo. O ne poilsis. Tai dabar tiesiog agrastu savo. Sprogdinam. Taip, rūkštų. Kaip tau? Dar truputį kieto žievelė. Dar reiktų kokią savaitę. Bet kai jau saldus paliek, irgi nebeskanu. Turbūt viduriuks. Ką? Pasvajojom, papliurpėm, paplanavom. Šiek tiek šiukšlės aprinkom. Taip, ir reik liek namo. O šitas traktoriukas vis dar džiugina. Vabals. Žinot ką, gyvenime yra lengviau, kai moteris svajoja, o vyras vykdo. Tai daug lengviau. O kai vyras svajoja ir vykdo, tai o moteriai niekas nerūpi, tai arba rūpi, bet ne tiek, tai sunku yra. Tai vat, smagu turėti svajojančią moterį. Kurios svajonės buvo biški pasibaigusios, bet jau daro smagiau. Kad ir grįžom 8 valandą ir šiek tiek pasidarbavę kaime, nu ir labiau palsėję gal 9. Tai skyriau valandžikę montavimui vidoso ir kad nuo to nepervargt, kai buvom Šakiuose, tai mes ten tą dieną valandą prisifilmavau ir iš valandos vis tiek gausis gal koks 10 minučių video, tai 2 dalis padarysiu po 20 minučių. Tai, kad nepersidirbt, nes taip pailsėjau, matos nuo montavimo, iš kart taip sklandžiai, smagiai taip montuojas, nes kaip pažiūrėjau aš nuo kovo mėnesio 14 dienos, man rodos, kiekvieną dieną filmavau ir beveik kiekvieną dieną montavau, tai nuo to jau man buvo pavažiavęs togelis. Tai ir kažkaip vadovo pailsėjau, tai nu iš kart toks malonumas netgi sėdėti prie to kompo ir savo balsą net klausyti, nes aš nuo jo tiek buvau pavargęs jau. Kas čia? Rugelis. Taigi čia Sabonis. Jeigu ką, čia būsimasis operatorius mūsų projekto.
Gal kaip nors prikalbinsiu filmuoti nemokamai. Gerai, kad jisai užsiemęs ir negirdi, ką aš čia šneku. Tai vat... Tai gerai, kad užsiemęs buvai. Tai jo, tai va, raunu šiltname pamatus. Lika tik parakų užpildyti, ai ne, užpildyti. Tai. Galėsim kariauti. Drugelis. Drugelis. Skrenda. Pirselis. Pirselis. Pupus. Raudons kamoliukas nukrito. O žalias tai ant stogo. Ką dar darboholikas gali nuveikti vakare? 10 beveik. Susikroviau rastus, bet šį kartą, kad borto nesulankstyt, tai sėdėjau padėklus tiek ten, tiek čia ir nesirėmė į bortą. Nes praeitą kartą tik kelis vežiau, o dabar visus 5 ir čia dabar tokio ilgio ir sunkumo, kad...